mūsų tikslas yra sekti jų sveikatą, žiūrėti, kokių didžiausių bėdų mes galime turėti, kad atkreipti dėmesį į jų, sakykime, organizmo pažeidžiamumą. Tai yra, pavyzdžiui, vienas raumuo gali būti stipresnis, kitas silpnesnis ir kad nenutraukti kažkokių ar šoninių kryžminių raiščių, mes tai testuojam, siekdami sužinoti traumų rizikos tikimybė, tai yra kiek jinai didelė. Jeigu matom, kad traumų rizika yra gana didelė, mes įspėjam iš anksto, rekomenduojam atlikinėti tokius ir tokius pratimus, stiprinti raiščius, kad kaip būtų galima, kaip sakant, išvengti šitų galimų traumų. Tokiu tikslu mes juos ir testuojam, kad pamatyti realią sveikatą, padėti, tarp kitų mes ir fizinius testus darom ir informuojame tiek patį vaiką, tiek tėvelius, tiek pačią krepšinių mokyklą, trenerius, kad turėti informaciją apie vaiko sveikatą. Tęsim sėkmingą bendradarbiavimą su Lietuvos krepšinio federacija. Pasirašant šią sutartį, pagrindinis mūsų tikslas buvo jaunųjų sportininkų medicininė priežiūra ir traumų prevencija. Šiame centre turime visas sąlygas atlikti testavimus su moderniausia įranga. Atliekami testavimai biodekso aparatu, įvertinama kojų raumenų būklė, atliekama liemens raumenų jėgos vertinimas, vertinam pusiausvyrą, koordinaciją, atliekami kraujo tyrimai dėka mūsų partnerystės su Saulės šeimos medicinos centru. Viskas yra vienoje vietoje, patogu, kompleksiška. Atlikus tyrimus, pateiksim sportininkam išvadas, rekomendacijas, kas padės dar geriau pasiruošti naujom sezono kovoms ir padės išvengti traumų.